Labai mylėjo ir dėl to, kad nebesitikėjo susigražinti, gyvenimas beprasmis tiesiog. Dūrė emociškai, spontaniškai, impulsyviai nesitaikydama. Bet jis nepozicija. Na, sakant, neplanavo, teismas įvertins tą medžiagą. Bet panašu vis tiek, jisai buvo pasiėmęs tą durklą. Na, daug kas iš jaunimo iš tikrųjų irgi nešiojasi peilius ir čia nepaslaptis tikrai. Ar tikrai galvoja panaudoti taip, kaip panaudoja, tai tikrai nėra tokio problemo. Gailis? Be abejo, atsiprašė artimųjų ir prašė perduoti atsiprašymą vaikams. Ir jisai parašė žinutę, kad nužudęs Neringą vaikams, kad mamos nebėra. Na, vyriausiai dukra klausė, kur yra mama, tai jis ir parašė, kad nebėra. Neslėpėmės. Panužudim, taip. Kaltinamasis, kaip ir teismo tyrimo metu, taip ir teismo posėdžio metu sako, kad pilnai pripažino tam inkriminuotų veikų. Tai tiek dėl nužudimo tiek ir dėl neteisėto nešaunamo ginklo nešiojimo. Būtent to durklo, kuris pripažintas pagal specialistų išvadas, tos kaltės jis neneigia. Kaip moteris buvo nužudyta? Taip buvo nužudyta, kaip nurodyta teismo medicinos specialisto išvada, nemažiau kaip dviem dūriais į krūtinę, taip pat sužalojimas kaktos srityje. Jis planavo tą ginklą? Na, duodamas parodymus, jis nurodo, kad tas ginklas, tas durklas buvo, jo tikslas buvo tuo ginklu tik pagazinti tą moterį, bet aplinkybės yra tokias, kad tas durklas buvo panaudotas. Kiek durių padaryta? Nemažiau kaip du. Kas klesi? Griežčiausia atsakomybė, aišku, yra už nužudimą, tai yra kaltinimas nusikaltimu numatyto baudžiamo kodekso 129 straipsnio pirmojo dalyje. Atsakomybė yra laisvės atėmimas nuo 7 iki 15 metų, pakankamai griežta. Nusikaltimas padarė įvairius. Inkriminuota kaltinamajame akte ši aplinkybė yra kaip sunkinanti jo atsakomybę, tačiau, aišku, tyriant įrodymą, tyriam, ar tai turėjo apsvaigimas tas, ar neturėjo įtakos nusikalstamos veikos padarymui. Nustatytas girtumas buvo praėjus tam tikram laikui po įvykio, yra pakankamai nedidelis, tai čia, aišku, tos aplinkybės bus tikslinamos įrodymų tyrimo metu, ar ne bylą teisme. Ar paaiškėjo, kaip jie ten atsidūrė kartu tame automobilyje miške? Tai vėlgi tik tai apie šią aplinkybę galima spręsti iš kaltinimo parodymų. Jis nurodo, kad buvo norėta išsiaiškinti tam tikras aplinkybės su tą moterim, būtent dėl ko jį nutraukė santykius su juo, kaip jis nurodo, bandė įtikinėti ją, kad jį nenutrauktų su juo santykiu, toliau palaikytų, tai yra tos aplinkybės.